Filmuoju va dabar. Atėjome su lietuviais, su butaniečiais. Čia vienas butanietis kalba su vietiniais. Ten va vyksta chaosas didžiulis, kurį mes praėjome. Va, matėte, žmogus iššoko. Įdomu. Čia yra didingas statinys, kažkada reikės nueiti. Būtonėtis čia. Tuoj va prasidės eismas. Tuoj va startuos. Dabar laukiame kažkui dviejų Moldavių. Prisijungs, eisime, čia ratą padarysime. Veškitės navigaciją į Indiją, kitaip prapulsite. Hello, hello. Matyt, mojavo. Hello. Visi sveikinasi čia. O, eismas prasidėjo. You want to like Old Delhi? Old Delhi like real India. You want a spice market, pudding market, chama masi. I really know where to go. I know. Yeah. I am with friends. I know. Čia buvo draugelis naujas. Nu, baigiau filmuoti, nes baisu darosi.